Sveiki, brangus broliai, seseris, draugai. Šią ypatingą dieną norėčiau pasveikinti savo draugus, kurie yra iš Vilniaus, iš Klaipėdos, sveiki, šiauliečiai ir brangus kėdainiečiai. Malonu jūs matyti čia prisijungusius. Ir visi kiti draugai, kurie nuolat užsukate sabatomis šeštadieniais nuo 12 valandos. Brangiai, tikriausiai nesvetima jums patirtis, kada Dievas jaučiasi toli. Matyt, kiekvienas tai patyrėme. Bet ar iš tikrųjų mes Dievui nerūpime, kai jaučiame, kad jis toli nuo mūsų? Jeremijas taip pat buvo matęs viešpatį iš toli. Ir štai jisai yra parašęs tokius viešpatės žodžius, kai pamatė viešpatį toli. Iš tolo man pasirodė viešpats. Amžina meilė aš pamilau tave, todėl nesiliauju tau reikštis ištikimąją meilę. Jeigu viešpats būna kartais toli nuo mūsų, tai tik ne dėl to, kad jis mus nemylėtų, ar jisai supyko, ar nugrėžė savo nugarą. Jis mus myli ir mes jam rūpime. Todėl šiandien yra ypatinga diena. Šiandien mes paklausysime ir giesmių, paklausysime ir istoriją vaikam, paklausysime ir pamokslo. Ir visa tai liūdė, kaip viešpas mus myli, kaip jis nori mus mokyti, padrasinti ir vesti teisingų kelių. Linkiu jums gero laiko praleidimo šią valandą. Thank you.
Garbinti žemė, tave tik tai vieną. Garbinti žemė, tave tik tai vieną. Labas visiems. Šią gražią sabatos dieną norėčiau jums papasakoti istoriją apie ančiuką ir kaip jisai nenorėjo dalintis su kitais savo draugais. Ančiukas Dreikas gyveno šalia tvenkinio. Antis mėgo daryti daugybę dalykų, bet jų mėgstamiausias laikas dienoje buvo, kai vaikai ateidavo prie tvenkinio ir mėtydavo į vandenį avižinius paplotelius antims. Antis, išgirdusios vaikų juoką, žinodavo, kad atėjo metas vaišintis šiais paplotėliais. Vienas, 2, 3, 4 paplotėlių gabaliukai nukrito į vandenį. Dreikas priplaukė ir pirmasis pasiėmė pirmąjį gabalėlį. Denis pasiėmė antrąjį gabalėlį, Donis pasiėmė trečiąjį, o Debis pasiėmė paskutinįjį. Visos antys buvo patenkintos ir dalindavosi maistu. Bet šią dieną Dreikas sumanė kai ką naujo. Jei aš plaukčiau greičiau, pamanė jis, aš galėčiau surinkti visą maistą prieš tai, kol atplauks kitos antys. Ir tada visas maistas bus tik mano. Kitoms antims neliktų maisto. Bet Dreikas negalvojo apie savo draugus. Jis galvojo tik apie save. Kita diena vaikai atėjo prie tvenkinio. Dreikas priplaukė kiek įmanoma greičiau ir surinko visus skanius avižų paplotėlių gabalėlius. Kuomet kitos antys priplaukė pasivaišinti avižiniais paplotėliais, jos buvo nusiminusios, nes nerado nei vieno gabalėlio. Dreikas paplotėlių turėjo daugybę. Jis net jų neįveikė visus sulesti, bet ančiukas nenorėjo, kad kas nors kitas juos paimtų. Todėl visus paplotėlius susidėjo sau ant nugaros. Kitą dieną Dreikas susirinko dar daugiau paplotėlių ir šį kartą nepajėgė jų visus sulesti, todėl ir šiuos užsidėjo ant nugaros. Taip nutiko ir sekančią dieną, prisirinkęs paplotėlių, visus juos susikrovė ant savo nugaros. Dreikas darėsi vis greitesnis ir jis prisiruošė maisto visiems metams. Ar jūs matot mane? Paklausė Dreikas. Aš turiu daugybę avižinių paplotėlių ant savo nugaros. Aš turiu didžiausią paplotėlių krūvą visame pasaulyje. Atėjo metas antims skristi į šiltuosius kraštus, nes artinosi žiema. Visos antys pakilo į dangų ir pradėjo skristi. Bet tarp jų nebuvo Dreiko. Dreikas negalėjo paskristi su avižiniais paplotėliais ant nugaros. Jų palikti nenorėjo.
Jis norėjo pasilikti visus paplotėlius sau. Atėjo žiema, Dreikui buvo labai šalta. Būti savanaudžiu – tai negera mintis, mąstė Dreikas. Man tikrai labai šalta. Aš praradau visus savo draugus, o dabar visą, ką turiu, tai tik paplotėlių krūva. Bet Dreikui kilo nauja mintis kitiems metams. Prikauptos atsargos nebedžiugino Dreiko, nenešė laimės ir jo savanaudiškas poelgis. Šio lesalo užteks kiekvienam. Dreikas išmoko pamoką, kad dalytis su kitais yra daug maloniau, nei viską pasilikti sau. Pasimokyti iš tos istorijos. Kaip matom, tas ančiukas iš pradžių nelabai norėjo dalintis su savo draugais avižų paplotėliais. Bet paskui suprato, kad kada viską turi, bet nėra laimės ir yra jis nelaimingas, bet geriau turėti nedaug ir dalintis su visais. Todėl ir šventajame rašte yra parašyti tokie žodžiai. Bet nepamirškite daryti gerą ir dalintis. Nes tokiomis aukomis Dievas labai patenkintas. Tad dalinkime su savo draugais, tėveliais, broliais ir seserimis ir būsime laimingi. Sveiki, broliai ir sesės. Sveiki visi, kurie nebejingi Dievo žodžiui. Malonu, kad galime burtis kartu ties Dievo žodžiu ir ieškoti Dievo vertybės. Greičiausiai daugelis žinote arba esate girdėję vaikišką giesmelę. Dievo meilė tokia didelė, aš nešioju ją širdelėje. Dievo meilė tokia didelė. Su kokiu nuoširdumu ji yra atliekama ir su kokiu nuoširdumu ji yra klausoma, kai ją atlieka mažieji mūsų vaikai. Paperka tas paprastumas ir tikėjimas, vaiko lūpomis ištartas Dievo meilė tokia didelė. Kartais vaikiškas mums asocijuojasi su nerimtu arba nesubrendusiu. Taip mes apibūdiname žmogų, kuris elgiasi lengvabūdiškai ir neatsakingai. Bet kada kalbame apie tikėjimo dalykus, tai kas gali atrodyti vaikiška, gali būti labai rimta ir mes galime apsigauti. Pažiūrėkime į šventą raštą. Anuomet ne tik mokiniai, bet ir visa visuomenė mąstė taip. Tikėjimo dalykai tik suaugusiems. Mes tai galime puikiai matyti, kai pas Jėzų buvo atvesta vaikų. Ir dabar paskaitykime iš Mato Evangelijos 19 skyriaus nuo 13 iki 19 eilutės. Mato Evangelijos 19 skyrius nuo 13 iki 19 eilutės. Anuomet atvesta pas jį vaikų, kad uždėtų rankas ant jų ir pasimelstų. Mokiniai draudė, bet Jėzus tarė, leiskite mažutėlius ir nedrauskite jiems ateiti pas mane, nes tokių yra dangaus karalystė. Ir uždėjęs ant jų rankas, jis keliavo toliau. Jėzus priešingai nei tų dienų visuomenė neatstūmė vaikų, bet rodė jiems tinkamą dėmesį. Jis nebuvo abejingas jų tikėjimo dalykams taip pat. Negana to, kai jis kalbėjo apie tikrą didingumą, jis panaudojo vaikelį, kad suteiktų mokiniams tinkamą pamoką.
Ir apie tai mes galime skaityti Mato Evangelijos 18 skyriuje, nuo 1 iki 4 eilutės. Aną valandą prie Jėzaus prisiartino mokiniai ir paklausė, kasgi didžiausias dangaus karalystėje. Pasišaukęs vaikutį, Jėzus pastatė tarp jų ir tarė, iš tiesų sakau jums, jeigu neatsiversite ir nepasidarysite kaip vaikai, neįeisite į dangaus karalystę. Taigi kas pasidarys mažas, kaip šis vaikelis, tas bus didžiausias dangaus karalystėje. Mes matome, kad Jėzus iš tikrųjų vertino tai, kas yra mažame vaike. Žinoma, tokiu būdu Jėzus norėjo parodyti, kad mažas tai nėra ūgio klausimas, bet tos dvasios, kurie mes bendraujame tarpusavyje, kokio nusistatymo esame vienas prieš kitą ir kokie mūsų santykiai su Dievu. Vaikas, kuo jis toks patrauklus pasirodė Jėzui? Turime pastebėti, kad Jėzus čia kalba apie esminį dalyką, apie atsivertimą. Atsivertimas tai yra pasikeitimas. Pasikeitimas mums yra būtinas ir čia mums reikalinga dieviška pagalba. Kada vaikas pamato, kad jam kažkas nesiseka, ką jis daro? Jis ieško, jis prašo pagalbos. Mama padėk, arba tėti padėk. O ką daro krikščionis, kai jam neišeina gyventi pagal dieviškus principus? Deja neretai, jis nusivilia arba supyksta, kad negali to padaryti. Ir kadangi yra jau toks suaugęs, pagalbos neprašo. Tik Jėzus yra tikroji šviesa, kuri gali viską sustatyti ir šioje vietoje į savo vietas. Jonas, kaip žinia, pats jauniausias Jėzus mokinys, savo evangelijoje pristato Jėzų kaip šviesą. Šviesą, kurioje žmonės gali pamatyti savo tikrąją padėtį. Kai Jėzus kalbėjo su Nikodemu, žydų didžiūnu, atėjusiu bendrauti su Jėzumi naktį, jis jam pasakė stiprius dalykus. Kas negims iš vandens ir dvasios, neįeis į Dievo karalystę. Apie tai mes skaitome Jono Evangelijoje 3 skyriuje 5 eilutėje. Bet visas kontekstas, vėlgi, visas kontekstas, kur kalbama apie atsivertimą, apie būtiną pasikeitimą, Jėzus paliečia tikėjimo šerdį. Tikėjimo, kurį jis mato Nikodemo širdyje. Ir vėliau to bendravimo metu jis sako Nikodemui, per ką yra įmanomas išganimas ir amžinasis gyvenimas. Ir štai dabar aš kviečiu kartu atsiversti Jono Evangelijos 3 skyrių ir paskaityti 14 ir 15 eilutes. Jono Evangelijos 3 skyrius 14 ir 15 eilutės. Kaip Mozė dykumoje iškėlė žaltį, tai turi būti iškeltas ir žmogaus sūnus, kad kiekvienas, kuris jį tiki, turėtų amžinąjį gyvenimą. Kaip Mozė dykumoje iškėlė žaltį. Mes galime prisiminti tą situaciją ir ji yra užrašyta šventame rašte, skaičių knygos 21 skyriuje. Kai eidama per dykumą, Izraelio tauta netekusi kantrybės kalbėjo prieš Dievą ir Mozę, ir kai juos užpuolė nuodingos gyvatės, nuo jų įkandimo žmonės mirdavo. Kai žmonės suprato savo klaidą, atgailavo ir prašė Mozės užtarimo, Mozė gavo nurodymą iš Dievo, kad padarytų varinį žaltį ir kad kiekvienas įgeltas gyvatės pažiūrėtų į varinę gyvatę ir tokiu būdu išliktų gyvas. Kaip Mozė dykumoje iškėlė žaltį, taip turi būti iškeltas ir žmogaus sūnus, kad kiekvienas, kuris jį tiki, turėtų amžinąjį gyvenimą. Jėzus yra pristatomas kaip vienintelis priešnodis arba savotiškas Dievo vaistas visos žmonijos nuodėmės problemai išgydyti. Tos rimtos pamokos subrendo taip pat ir Nikodemo širdyje. Tiesa, tai nebuvo iš karto, bet jos davė savo vaisių. Galime prisiminti, kaip tas pats Nikodemas,
kuris buvo atėjęs pas Jėzų naktį, kad nebūtų pasmerktas kitų dėl to bendravimo, Jėzų jau mirus, nebebijodamas kitų pasmerkimo, rūpinosi tinkamu Jėzaus laidojimu. Tokiu būdu Jėzus buvo iškeltas ir Nikodemo gyvenime. Lūžis įvyko jo gyvenime ir tada jis jau nebebijojo pripažinti Jėzų viešai. Kaip Mozė dykumoje iškėlė žaltį, taip turi būti iškeltas ir žmogaus sūnus, kad kiekvienas, kuris jį tiki, turėtų amžinąjį gyvenimą. Kaip išgelbėtojas, kaip tas, kuris vienintelis gali padėti. Žinot, kaip vaikai gyvai pasakoja tai, kas jiems svarbu ir įdomu. Ir čia aš pats pagaunu save. O kaip aš liudiju apie savo Dievą? Kaip aš pasakoju apie vienintelį gelbėtoją Jėzų? Kas man jame yra svarbiausia? Juk neduota po dangumi kito vardo, per kurį mes būtume išgelbėti. Ar tikrai žmonės gali patikėti tuo, kad Jėzus yra gyvas, kad užtartų? Ar užtenka vien tik žodžių, kad apsakyti Dievo išgelbėjimo stebuklą? Tam, kas buvo atlikta daugiau nei prieš 2000 metų. Mano atpirkimas buvo atliktas tada ant kryžiaus. Taip pat kaip ir jūsų. Ar mums dar reikia papildomų įrodymų, kad Jėzus yra pažadėtasis Mesijas, vienintelis atpirkėjas, kuris išgelbės savo tautą iš nuodėmių? Ar mes esame drąsūs kaip vaikai pasitikėti kiekvienu Dievo žodžiu? Ar mes galime, kaip Jėzus, pasakyti, žmogus gyvas kiekvienu žodžiu, kuris išeina iš Dievo lūpų, ir tuo tikrai tikėti? Mes buvome išgydyti jo žaizdomis. Šventas raštas mums tvirtai liudyja apie tai. Apsisprendimas būti visiškai pasitikinčio tikėjimo, tai yra apsisprendimas būti nuolankiu. Apsisprendimas būti nuolankiu ir paklusniu savo dangiškajam tėvui. Tai yra vertinama Dievo akise. Būti pasiruošusiu pripažinti savo negebėjimą regėti tikėjimo akimis, tai yra nesilpnumo, o stiprybės ženklas. Nebijokite būti kaip vaikai savo tikėjimu prieš Dievą ir kitus žmones. Giedokime savo širdyje tą vaikišką giesmelę taip kaip vaikai. Dievo meilė tokia didelė. Šlovinkime jo šventą vardą. Turbūt visi gerai pamenate vieną veikėją iš šventojo rašto, tai Zachiejus. Subrendęs žmogus, parodęs nuo širdų tikėjimą, kaip vaikas. Jis ne tik nebijojo elgtis ne pagal visuomenės normas, kaip vaikigalis karstėsi po medžius, bet jis turi tikslą. Jis nori pamatyti Jėzų. Ir jam visiškai nesvarbu, ką kiti pagalvos apie jį. Jėzus negalėjo nepastebėti tokio tikėjimo. Man dar taip pat prisimena neregys iš Jericho ir jo visiškai pasitikintis tikėjimas. Perskaitykime Morkaus Evangelijos 10 skyriuje nuo 46 eilutės. Morkaus Evangelija 10 skyrius nuo 46 eilutės. Morkaus 10 nuo 46 eilutės. Taip jie ateina į Jerichą, o iškeliaujant jam su mokiniais ir gausinga minė iš Jericho, aklas elgeta Bartimiejus sėdėjo prie kelio. Išgirdęs, jog čia Jėzus Nazarenas, jis pradėjo garsiai šaukti: Dovido sūnau Jėzau, pasigailėk manęs! Daugelis jį draudė, kad nutiltų, bet jis dar garsiau šaukė: Dovido sūnau, pasigailėk manęs! Jėzus sustojo ir tarė: pašaukite jį. Žmonės pašaukė neregį, sakydami: nenusimink, kelkis, jis tave šaukė. Tasai nusimetęs apsiaustą, pašoko ir pribėgo prie Jėzaus. Jėzus prabilo į jį: ko nori, kad tau padaryčiau? Neregys atsakė: rabuni, kad praregėčiau. Tuomet Jėzus jam tarė: eik, tavo tikėjimas išgelbėjo tave. Jis tuoj pat praregėjo
ir nusekė paskui Jėzų keliu. Aklas. Aklas šaukdamas: Dovido sūnau Jėzau, pasigailėk manęs. Palikęs savo apsiaustą, negalvodamas, kas bus toliau, jis bėga. Kodėl? Kodėl jis bėga? Nes jame veikia tas nuoširdus tikėjimas. Jis praradė savotiškai baimės jausmą. Jis bėga. Bandau tik tais įsivaizduoti, kaip jam sunku. Bet jis skuba, nes jį kviečia Jėzus. Kaip yra nuostabu skaityti tokias istorijas, kaip yra nuostabu matyti tą savotiškai vaikišką tikėjimą tų žmonių širdyse. Aš norėčiau paskaityti dar vieną istoriją apie nemažiau svarbu ir tikrai didelį tikėjimą. Vieną dieną dideliame mieste užsidegė daugiaaukštis namas. Jo didumai skrido po koridorius ir liepsnos kilo laiptais, kurie šaukdami lauk bėgo išsigandę žmonės. Atvykę gaisrininkai pajungė vandens žarnas ir ėmė purkšti stipriomis srovėmis į pastatą. Greit visi jau buvo pasišalinę iš gaisravietės, išskyrus vieną mergaitę. Jis stovėjo išdužusiame lange šaukdama pro tirštus dūmus. Kodėl ji nebėgo su kitais žmonėmis? Todėl, kad ji buvo akla ir pernelyg išsigandusi, kad žinotų, ką daryti. Tėveli, tėveli, šaukė mergaitė. Jos tėvas buvo išėjęs į parduotuvę ir nieko nežinojo apie gaisrą. Mergaitė, šaukė gaisrininkai, mes turime tinklą, kurie pačioje laiko stiprų žmonės. Šok, šok žemyn. Akla mergaitė neklausė gaisrininkų maldavimų. Ji vis šaukė: tėti. Ugnis artėjo ir artėjo. Tėveli, tėveli. Kaip tik tada iš už kampo pradėjo bėgti vyras, mesdamos krepšius su pirkiniais. Jis matė gaisrininkų mašiną, žmonės bėgančius iš namo, matė savo mažąją mergaitę išbryškusią bestovinčią lange. Tuo metu jis pastebėjo ištiestą tinklą, kurį laikė gaisrininkai. Pažvelgęs į dukrą, jis sušuko: Širdelė, čia tėtis. Tu turi šokti. Turi tuoj pat šokti žemyn. Staiga mergaitė nutilo. Nečypsena atsirado jos veide. Gerai, tėveli. Ir ji žengė į erdvę. Ji visiškai pasitikėjo tėčiu, kai ji išgirdo jo balsą. Ji padarė būtent taip, kaip jis jai sakė. Ji nukrito iš ketvirto aukšto tiesiai į tinklą ir buvo rami. Tas pasitikėjimas išgelbėjo jai gyvybę. Kartais aš nieko nesuprantu. Kodėl mirė mano draugas? Kodėl tas vyras neteko darbo? Aš jaučiuosi, lyg būčiau aklas. Tačiau, kai skaitau Bibliją, Dievo žodį, Dievas sako man: aš esu tavo dangiškasis tėvas. Viskas tau bus gerai, jei pasitikėsi manimi. Aš tavimi pasirūpinsiu. Staiga mano baimė dingsta, nes jis yra mano tėvas. Jis niekada nepaliks manęs. Taigi aš ramus ir krentu į stiprias jo mylinčias rankas. Brangieji, aš norėčiau tikrai palinkėti jums visiems, kad nebijotumėte pasitikėti kaip ir ta maža akla mergaitė, kad jūs girdėtumėte iš Dievo žodžio tą kreipimąsi, kad išgirstumėte jo beldimą į savo širdį, kad tas mūsų tikėjimas, suprantamas mūsų tėvui, būtų toks paprastas, kaip tas vaikiškas šauksmas, kad mes galėtumėm pasitikėti juo, kad galėtumėm pasikliauti juo ir galėtumėm elgtis pagal Dievo žodį. Nieko nėra mums brangesnio ir svarbesnio, kaip pasitikėti mylinčių savo dangiškų tėvų. Todėl iš tikrųjų mes turim didžiulę privilegiją tyrinėti Dievo žodį, girdėti jo balsą ir gyventi jo artybėje. Dievas trokšta mus laiminti, jis saugoja mus, globodamas kiekvieną mūsų žingsnį visoje mūsų žemiškoje kelionėje. Atverkime savo širdis jam, nebijokime pasitikėti kaip vaikai. Ir atsiduokime jam visą savo esybę. Aš dabar noriu visus pakviesti pasimelsti. Gerasis dangaus tėve, aš dėkuoju tau viešpatie už tą privilegiją vadintis tavo vaiku. Visagalis viešpatie,
Tu myli kiekvieną savo vaiką. Tu žinai viešpatį kiekvieną jo širdies atodusį. Tu sėki ir globoji kiekvieną mūsų žingsnį. Tu nori viešpatį apsaugoti mus. Ir Dieve duodi savo žodį, kaip neklystantį matą, kaip tą vienintelį žiburį mūsų kelyje, kuriuo pasišviesdami mes galime saugiai eiti namo. Visagalis viešpatie, duok mums tos stiprybės ir ramybės, būti tokio vaikiško patiklaus tikėjimo, atsiduoti į tavo rankas ir sekti ten, kur tu per savo žodį nori mus vesti. Ačiū tau, brangus Jėzau, už tą brangų atpirkimą. Ačiū tau viešpatie, kad tu esi toks nuostabus ir geras. Ir meldžiu viešpatie, kad tavo ramybė ir malonė lydėtų mus kiekvieną žingsnį. Dar kartelį norėčiau tik prisiminti tuos žodžius, kuriuos skaitėme Jono Evangelijoje, trečiame skyriuje, kur buvo pasakyta labai paprasta tiesa, bet jinai yra tokia svarbi kiekvienam iš mūsų. Kaip Mozė dykumoje iškėlė žaltį, taip turi būti iškeltas ir žmogaus sūnus, kad kiekvienas, kuris jį tiki, turėtų amžinąjį gyvenimą. Aš meldžiu taip pat, kad brangus draugė, tu taip pat savo gyvenimu galėtume iškelti Jėzų taip aukštai, kad kiti žmonės pamatytų, kad pats Dievas gyvena tavo širdyje. Tegul Dievas laimina ir suteikia savo ramybę. Amen. Visa, kas gražiausia šiam pasaulyje, ne vien pinigų vertę matuojama. Veltui saulė skleidžia švelni šilumą ir mėnulis šypsosi mums dovanai, dovanai, dovanai. Kristus mus išgelbėjo. Dovanai ant žalio lauko kilimo, lietus lyja šypsosi vaivorykštė. Dovanai vėjelis glosto plaukus tau, švilpaudamas dainą savo mėgiamą. Dovanai, dovanai, Kristus mus išgelbėjo. Dovanai paukšteliai čiulba giesmes mums ir svaigina nuostabus gėlių kvapai. Dovanai sutinkame mes mylimus ir kvepuojame mes ne už pinigus. Dovanai, dovanai, Kristus mus išgelbė. Bet brangiausia dovana mums įteikė Dievas savo meilėje šlovingoje. Amžina gyvenimą su Jėzumi, tik priimk ir džiaukis laimę tu su juo. Dovanai, dovanai, Kristus mus išgelbėjo. Tik pažvelk, kaip Dievas rūpina tavim ir supras, kad žvaigždės spindi dovanai, nes ne pinigų vertę matuojama. Visa, kas gražiausia šiam pasaulyje, dovanai, dovanai, Kristus mus išgelbėjo. Mums atleido dovaną.
Amen. Na štai, ir valandėlė baigėsi. Įgavome dar daugiau pažinimo, sustiprėjome, buvome motivuoti laikytis tiesaus kelio. Ir mūsų brangus vaikai taip pat gavo nuostabių pamokų, paklausime nuostabių melodijų. Mėlėjai, norėčiau padrasinti jūs, ypatingai padrasinti, kad jeigu užklumpa sielvartas, užklumpa rauda mūsų širdį, kad netgi bet kokioj raudoj ar nelaimiai yra juntama viltis nuo Viešpaties. Štai, apie viltį randame, kur mažiausiai tikėtina, raudų knygoje. Paskaitysiu. Bet viltis sugrįžta atsiminus. Kad ištikimoji Viešpaties meilė niekada neišsenka, gailestingumo jam niekada nepristinga. Kas rytą jie nauji, didelė tavo ištikimybė. Viešpats yra mano dalia, sakau sau, todėl į jį dėsiu viltis. Norim palinkėti gražios savaitės, gražių dienų Viešpatyje ir bendravime vienas su kitu.